Nu, vasarė 19. Važiuojant su mašina. Keliu. Pamačiau ragiuką. Toks atsidarims. Malonus. Taip netikėtai. Pirmą kartą atsidarau su palaukęs ragu. Iš viso tik tai esu radęs palaukį vieną užpernai. Nu faina. Rinkimą pradedam. Išvažiavau 2 valandą. Gražus ragiuks. Kaip jo nieks nematė. Parudonavęs, šviežias. Pasak. Nu reiks apieit tą lauką. Matos pėdos eita iki griovė. Šakės neieškoti nereikėjo. Super.